Labas visiems. Ką tik atvažiavau į Vilnių. Ėjau pas tatuiruočių meistrę Liną. O dabar esu savo Airbnb. Einam pažiūrėti, kaip čia viskas atrodo. Miegamasis. Skalbyklė. Veidrodis. Čia daug vietos viską pasidėti. Televizorius, balkonas, sofa, virtuvė. Viskas čia yra. Kavos aparatas, virdulys, menas ir vonia. Tada kaip gražu. Labas visiems iš Vilniaus. Vakar aš čia atvažiavau iš Kauno po susitikimo su draugais Kaune ir po daug pasivaikščiojimo Kaune. Ir pirmą dalyką, ką padariau vakar atvažiavusi, buvo užsukti pas Liną į tatuiruočių studiją ir pasidaryti naują tatuiruotę ant šono. Aš parodysiu vėliau, kaip atrodo, nes dar neturiu nuotraukų, nes Lina viską padarė su savo geresnė kamera. Po tatuiruotės ėjau į savo Airbnb. Ir po to susitikau su Lithuania Explained ir ėjom į vieną iš jo mėgstamiausių restoranų, Zio Rygo, ir paragavome ten pizzą. Labai skani pica, labai gera vieta. Šiandien Vilniuje lyja, dėl to buvo gera diena apsipirkinėti, nes Aš vokietė. Vokietijoje buvo tėčio diena ir mamos diena. Ir tai nusprendžiau šiandien jiems ką nors įsirinkti tą progą. Tai va. Ir vėliau eisiu į tokį renginį. Užsieniečių renginis, kur mes eisim į kavinę, Paupyje. Ir ten kalbėsim lietuviškai visi. Pabandysim bent jau. Ir ten bus ir lietuviai. Jie ten kontroliuoja situaciją ir mums padės, jeigu nebežinosim, kaip sakyti tai, ką norim sakyti. Ir manau, bus labai smagu susipažinti su daugiau lietuvių kalbos besimokančiais. Ir sužinoti, kaip jiems sekasi su lietuvių kalba ir kokie yra sunkumai jiems. Ir bus ir gera proga man išgerti kavos, nes jau labai pavargau. Aš visada, labai daug vaikščioju visada, kai esu Lietuvoje ir apskritai. Tai biškį pavargau, bet su puodelių kavos bus jau geriau man. Dar šiandien buvau Vilniaus universitete, filologijos fakultete. Ir aš ten padėjau studentai su tyrimu apie lietuvių kalbos sunkumus. Ir tai man reikėjo nueiti į tą fakultetą ir ten atlikti tokį testą. Tai visų pirma reikėjo išgirsti skaičių ir juos atkartoti. Tai mane labai gerai sekasi. Kai jau buvo daug skaičių, nes jis ten sako 1, 3, o tu 1, 3. O tada jau sako 7, 2, 0, 7, 4, 9, 8, 3, 4. Pakartok. Tai reikia prisiminti skaičius ir pakartot.
atkartoti ir antra dalis buvo skaityti tekstą, bet tai toks testas, kur vienu metu matai tik vieną žodį. Ir tai reikia visada paspausti, kad būtų kitas žodis. Ir kitas, ir kitas, ir kitas. Ir kiekvieną kartą praeitas žodis dingsta. Tai visada gali tik skaityti vieną žodį, jis dingsta. Kitas kaip atsiranda ir dingsta. Būna, dingsta, būna, dingsta. Tai reikia ir prisiminti, ką skaitai sakinio pradžioje. Ir kažkaip pabandyti sekti mintį. Tai jo, o tada buvo klausimai apie tuos tekstus. Tai skaitai, neilgą tekstą, bet 2 puslapius. O tada yra 2 labai paprasti klausimai, kur reikia sakyti taip ar ne. Ir tai buvo gana lengva. Kai ne apie skaičius, man viskas lengva. Tai va. Ir paskutinė užduotis buvo papildyti tuščias vietas tekste. Tai dažniausiai buvo galiūnės. Tai buvo pilnas tekstas ir buvo toks žodis, pavyzdžiui, ten parašyta, kar žmonės eina prie jūros. Tai reikėjo papildyti, kartais žmonės eina prie jūros. Ir taip toliau. Tai kartais buvo paprasti žodžiai, o kartais buvo taip, kad reikėjo šiek tiek linksniuoti ir žinoti, koks linksnis ten turėtų būti. O, gražu. Gražu. Kaip man pasisekė, ne? Esu pakeliui į labai gerą prancūzišką restoraną ir krautuvėlę, kuri dėja užsidarys, nes savininkas nerado pakankamai personalų. Bet vis tiek tas restoranas ir nemanau dabar tik krautuvėlė Klaipėdoje vis dar bus. Tai buvo pagrindinė vieta. Jis bandė irgi turėti tokią vietą Vilniuje, bet dėl personalų trūkumo užsidarys. Tai eisiu paskutinį kartą į tą krautuvėlę / restoraną. Tai va. Matot, čia vis dar yra stendukai, nes prieš keletą dienų jie čia filmavo kažką, nežinau ką. Viduramžiaus filmas kažkoks. Ir vis dar yra kaip rekvizitai, nežinau kaip čia sakyti lietuviškai, bet vis dar taip atrodo. Travel hack. Jeigu norite tualetą ir esat Vilniuje, tiesiog eikite į universitetą. Čia visi tualetai nemokamai ir niekas nekontroliuos, ar jūs studentas ar ne. O dar vienas travel hack. Jeigu norit kažkur ramiai skaityti, kažkur patogaus ar maždaug patogaus, galit eiti į didžiąjį kiemą, tada link universiteto parduotuvės ir užsukti. Kaip matote, nieko nėra, labai ramu. Čia yra ta parduotuvė, čia yra didysis kaimas. Ir va, galit ramiai paskaityti ir pabūt. Atsargiai, jeigu atsisėsit čia, nes ten yra gražu tarpų ir aš ten praradau savo gumą. Ar pastebėjote, kad vis dažniau
Lietuvoje yra toks ženklas. Ir tai tokia, sakykim, slėptuvė. Tai jeigu būtų karas čia, galėtumėme ten pasislėpti. Man reikia sakyti, kad lietuviai labai mandagus, nes niekas nežiūri taip į mane, nors esu taip apsirengusi. Jeigu gal neaišku, aš ne kiekvieną dieną taip apsirengusi. Šiandien yra ypatinga proga. Šiandien renginys, dėl to aš atskridau ir manau galite atspėti, apie ką yra šitą dieną.